Viešpaties diena. Šios žodžius randamus Biblijoje, religingi žmonės paprastai pasitelkia kalbėdami apie pasaulio pabaigą. Taigi, kai kalbama apie Armagedoną arba Apokalipsę, gal jums netgi pažįstamas tas paveikslas, kuriame Jėzus vaizduojamas kaip grįžtantis ant balto žirgo. Jo rankose kalavijas, jis įvykdys paskutinį teismą. Ir kiekvienas nori žinoti, kuo viskas baigsis. Daugelis tų vaizdinių kyla iš paskutinės Biblijos knygos – Apreiškimo. Tačiau norint juos suprasti, derėtų grįžti į pirmąją pradžios knygą. Istorijos pradžioje matome, kaip Dievas sukuria puikų pasaulį ir suteikia žmonėms galę valdyti jį jo vardu. Bet žmonės sugundo paslaptingą nežmogišką būtybę, kuri tvirtina, jūs patys galite nuspręsti, kas gerai ir kas blogai. Jūs patys galite stoti Dievo vieton. Jie taip ir padaro. Ir visos tolesnės istorijos pasakoja apie pašlyjusius santykius ir iš to išplaukiantį smurtą. Melagingas pažadas sukelia didelių bėdų. Dabar jau visi turi saugotis ir kovoti dėl išlikimo. Mirtis pasitelkiama kaip ginklas įgyti daugiau galios. Kulminacija – pastatymas Babilono miesto, kuris hebrajiškai vadinamas Babel. Visi ateina čia iškelti savęs į Dievo vietą. Dievas žino, kaip tas pražutinga. Išsivysto kultūra, savaip įvardijanti gėrį ir blogį, lyg būtų Dievas. Todėl Dievas sumaišo kalbas ir išsklaido žmonės. Šiame pasakojime paminėtas Babilonas biblinėme pasakojime virsta simboliu. Tai vaizdinys simbolizuojantis kolektyvinį žmonių maištą prieš Dievą. Toliau tokie atvejai pastebime pasakojime apie senovės Egiptą. Faraonas, Egipto valdovas, nusprendžia, kad imigrantai izraelitai jam kelia grėsmę. Jis pradeda žudyti visus jų berniukus, o visus kitus paverčia vergais. Blogio siautėjimas. Taip, Egiptas čia tarsi didesnis ir blogesnis Babilonas. Egiptiečiai gyvena išnaudodami kitus ir blogį pradeda laikyti gėriu. Tada Dievas padaro taip, kad faraonui karčiai atsirūksta jo padarytas blogis. Puikybė gena pirmin ir galiausiai jį pasiglemžia mirtis. Po išvadavimo iš vergijos, izraelitai gieda giesmę apie tai, kad Dievas yra jų karžygys, išvaduojantis iš pikto. Izraelitai tą įvykį vadina diena. Diena, kai buvo išvaduoti iš korumpuotos žmonių sukurtos sistemos. Kasmet nuo to karto izraelitai švenčia tautos išvadavimo dieną. Tą dieną simboliškai paruošiamas patiekalas – avinėlis. Ta šventė vadinama Pascha. Bėga metai, Izraelis įsikuria savam krašte, turi savo valdovus ir susiduria su naujais priešais. Viešpaties diena prisimenama ir kasmet švenčiama per Paschą teikia tautai vilties, kad Dievo valia ir vėl išauš tokia diena, kai Izraelis bus išgelbėtas nuo naujų grėsmių. Kalnuose gyveno vienas avių augintojas vardu Amosas. Dievas jį skyrė būti pranašu ir skelbti Izraeliui šokiruojančią naujieną. Dievo valia iš tikrųjų išauš kita tokia viešpaties diena, kai bus įveikti Dievo priešai. Tik šį kartą taikiniu tampa pats Izraelis. Ką? Deja, Izraelio lyderiai irgi patys ėmėsi spręsti, kas gerai ir kas blogai. Dėl to suvešėjo korupcija ir smurtas. Dievo tauta pasidarė visai kaip Babilonas. Prispaustieji patys virto spaudikais. Babilonas atrodo lyg spastai, iš kurių niekas negali ištrūkti. Taigi viešpaties diena išaušta Izraeliui. Jie užkariaujami, paimami į nelaisvę ir išvaromi tremtin. Nuo to karto Izraelis be poliovos kentė įvairių tironiškų imperijų priespaudą. Priespaudos laikais gimė ir Jėzus. Jo dienomis imperija engusi Izraelį buvo Roma. Ar Jėzus stos prieš Romos imperiją ir nugalės? Ne. Jėzus žinojo, kad tikrasis priešas yra toji paslaptinga nežmogiška būtybė – blogio jėga, ta pati, kurios pagundai neatsispyrė Babilonas, Egiptas, Roma ir Izraelis. Visa žmonija patikėjo blogio pažadu apie galę. Kaip tik tam blogiu Jėzus vienas priešinosi dykumoje, kai buvo gundomas pasitelkti savo galias saviems interesams. Jis nepasidavė. Vėliau Jėzus stojo prieš blogio padarinius aplinkinių gyvenime. Jis pradėjo kalbėti apie tai, kad keliaus į Jeruzalę švęsti Paschos. Ten jis paskutinį kartą stos prieš Izraelio ir Romos blogį ir mirs. Mirs? Ar mirtis nereiškia pralaimėjimo? Jėzus sumanė leisti blogiui išsisemti, išeikvoti savo galias, pasitelkdamas vienintelį realų ginklą – mirtį. Jėzus žinojo, kad Dievo meilė ir gyvybė yra galingesnės, kad blogį galima įveikti tapus Paschos avinėliu, paukojant gyvybę iš meilės. Tądien kažkas pasikeitė. Nugalėjęs blogį, Jėzus atvėrė naują kelią kiekvienam, norinčiam ištrūkti iš Babilono vergijos, ir leido atrasti naują galę, naują, kitokį būdą būti žmogum. Aišku. Vadinasi, kai kas pasikeitė, bet blogio jėga juk vis dar juntama šiandien. Mes toliau statome naujas Babilono versijas. Taip, paskutinė Biblijos knyga, Apreiškimas Jonui, pasakoja apie galutinę viešpaties dieną ateityje. Tada Dievo karalystė suduos paskutinį, triuškinantį smūgį didžiajam
didžiajam Babeliui, visų korumpuotų pasaulio tautų simboliui. Kalbi apie Armagedoną ir paskutinį teismą, kaip Jėzus pribaigs blogį. Ne visai taip, kaip tu tikiesi. Apreiškimo knygoje pergalingą Jėzų simbolizuoja paukotas krauju pasruvęs avinėlis. Paskui, kai Jėzus vėl pasirodo pabaigoje ant balto žirgo suduoti smūgio blogiui, matome, kad jis apsipylęs krauju dar prieš mūšiui prasidedant. Kruvinas dar prieš tai, koks keistas vaizdinys. Taip, nes Jėzus netrokšta mūsų kraujo. Jis nugalėjo praliedamas savo kraują, kai mirė už savo priešus. Kalavijas eina iš jo burnos, simbolizuoja Jėzaus valdžią apibrėžti gėrį ir blogį. Jam turėsime atsiskaityti, kai jis paskutinį kartą ir visiems laikams įves teisingumą žemėje. Vadinasi, šiuo metu viešpaties diena – tai veikiau kvietimas priešintis Babilono kultūrai. Ir pažadas su viltimi, kad išauš diena, kai Dievas išvaduos mūsų pasaulį iš sugedimo ir visą padarys naują, kaip numatęs. Išvertė Rūta Rušinskienė, garsino Rimas Macevičius. Ačiū, kad žiūrite mūsų Biblijos projektą. Šis teminis filmukas vienas iš daugelio. Juos žiūrėti galite per YouTube kanalą arba parsisiuntę iš mūsų svetainės. Esame nepelno siekianti organizacija. Mus paremti gali kiekvienas. Daugiau apie Biblijos projektą ir kaip mus paremti sužinosite apsilankę mūsų svetainėje.